tai treneri, debiutas A lygoje, debiutas pralaimėjimas čempionams, tačiau na, pagal žaidimą tikrai nebuvo turbūt verti pralaimėjimo šiandien. Kaip jūs pats vertinat rungtynės? Na, rungtynės buvo sunkios, kokių ir tikėjomės. Sūduva vis tik tris kartus iš eilės Lietuvos čempionai, išlaikė visą tą pačią sudėtį, pasistiprino naujais žaidėjais. O kas liečia dėl rezultato, tai ar tu gerai žaidi, ar blogai, pralaimėjimus lieka pralaimėjimu. Šiaip savo vyrais esu patenkintas, laikėmės visų susitarimų, taktinių planų, ką buvom suplanavę, tvarkingai, drausmingai gintis, žinojom jų silpnasios pusės, per kur galima išeiti gerai kontratakas, tai pirmą kėlinį turėjom auksinę progą, neįsimušam tokį lygį tiek ir tai reikia, neįsimušytų, paskui antrą kėlinį gal kiek gelės baigęs, tas toks kvailokas įvartis krito, plus jų atsarginių suolas ilgesnis, daug detalių, iš ko sida futbolas. Bet turbūt startas A lygoje toks optimistiškai nuteikiantis? Na, taip, optimistiškai, tik aišku dar, kaip ir komandai sakiau, mums reikės laiko priprasti prie greičių, prie mąstymo, prie kamuolio judėjimo, visam tam reikės laiko. Manau, per pirmą ratą įsivažiuosim ir antram rate būsim dar kietesnis riešutėlis. Atlikot keitimą pirmajame kelinyje, pakeitėt ukrainietį, kas jam nutiko, susižeidęs? Taip, vienam iš momentų Kerla užšoko ant dešinės čiurnos ir negalėjo tęsti rungtynių. Tai tas irgi atsiliepė, jis gan stiprus žaidėjas, kuris gerai jungiasi atakas, kietas dvikovose. Tai vienas iš tokių mūsų praradimų, kadangi žinom, kad mūsų atsarginių žaidėjų suolelis neilgas, daugiausiai vietiniai jauni žaidėjai, tai turėjom nuostolį. Kaip vertintumėt Sūduvą, ar tikėjotės to, kad na, vis dėlto turėsite pakankamai nemažai progų išeiti ir į atakas, ir kamuolį valdyti? Na, jei žaidė futbolą, išeinė rungtynės nusiteikęs pralaimėjimui, kad kuo mažiau pralošti ar dar kažką, tai čia tada nereikia eiti į aikštį ir žaisti. Mes išėjom su to tikslu į A lygą, kad kiekvienose varžybose atiduoti visą energiją ir parodyti gerą kietą vyrišką kovą. Manau, šiuose varžybose tą ir pamatėm.